Sušalę, badaujantys, sergantys, apleisti šeimininkų. Dažniausiai tokie gyvūnai atkeliauja į Alytaus gyvūnų globos įstaigą Keturkojo Viltis. Iš tikrųjų, tai labai skirtingos istorijos, labai skirtingos, jos žiauriausios, tai visos skirtingos, paskutinį atvejį turėjom, tai visiškos nepriežiūros, tai ten kalytė irgi N metų ištisai vedė šuniukus, be kontrolės, nekontroliuojama. Ko pasekoje, tikriausiai tų šuniukus kažkur padėdavo, rasdavo jau jiem vietą, o kalytė pradėjo auginti auglius vietoj maitint šuniukus ir ten užėję buvo iki tie, kad iki žemės tie augliai ir jau pati vos paėjo, šiai dienai mes ją turim laimingą, išoperuotą, sutvarkytą. Visokių atvejų, nuo partrenktų kelkraščiuose ir paliktų likimo valiai. Būna visokių atvejų, randam gyvūnų sužalotų kelyje, ligotų, iš tikrųjų užleistų labai gyvūnų, kuriem jau reikalinga ta tokia stipri pagalba, stacionarai, operacijos rimtos, kurias randam jau tik tai dideliuose miestuose, tai ten iš tikrųjų ir kainos yra atitinkamos. Tai šitiem dalykam padeda žmonės iš tikrųjų, nes jeigu ne, nu, tai ką mes galėtumėm padaryti. Prieglaudoje Keturkojo Viltis Alytuje šiuo metu globojama apie 50 šunų ir dvigubai daugiau kačių. Tačiau šis skaičius keičiasi kasdien. Vieni atkeliauja į prieglaudą, kitiems pavyksta rasti naujus namus. Aš sakau, tie gyvūnai pas mus keičiasi kiekvieną dieną. Iš tikrųjų gaunam ištisai pagalbos prašymus, važiuojam, gelbėjam, istorijos nuolatos. Ne viskam turim laiko aprašyti, nes kartais jau tu savo ten neturi to laiko, jau ką kalbėti apie aprašytą gyvūną. Tai tos istorijos mūsų ne visos būna išviešintos, ne viską apkalbam. Bet gyvūnų skaičius tai kinta ir kinta ir kinta. Iš tikrųjų apie 500 praeitais metais vien katinėlių atkeliavo į mūsų globą. Apie padovanotus galiu pasakyti irgi 150 šunų ir apie 300 kačių buvo padovanota vien praeitais metais. Tai skaičiai tikrai dideli. Keturkojo Vilties savanoriai nuolat kelia pagalbos prašymus socialinio tinklo paskyroje. Laimei, nebejingų žmonių yra, kurie paukoja lėšų vargstantiems gyvūnams. Pinigų besirūpinant beglobiais gyvūnais reikia daug. Tenka mokėti už gydymo paslaugas, komunalinius mokesčius, maistą, priežiūros priemonės. Įstaiga Keturkojo Viltis išsilaiko tik iš saukojamų žmonių lėšų. Iš tikrųjų, tai viskam čia dabar išvardinsiu. Viską. Sąskaitos ne tik veterinarinės, jos pačios didžiausios, bet ir komunaliniai, per žiemą visa vis tiek ir elektra, šildymas, vanduo, viskas reikalingiausia. Ir mums taip pačiai reikalinga, ir gyvūnam taip pačiai reikalinga, kaip ir mums žmonėm. Viskas tik geros valios žmonių dėka, iš tikrųjų išsilaiko gyvūnai tik tai geros valios žmonių pagalba, nes finansavimo didesnio iš niekur negaunam. Bent jau kol kas tai tik tai geros valios žmonės. Iš tikrųjų lapkritį pagelbėjo labai 1,2%, bet tuo metu ir laikėmės, neprašėm, dabar tai iš tikrųjų labai sunki situacija. Veterinarinės mūsų sąskaitos didžiausios. Už vasario mėnesį tai turėjom tikrai nerimo naktų. Svarbus ir reikšmingas kiekvienas euras, sako asociacijos Keturkojo Viltis įkūrėjas Eimantas Kalėda. Tiesa, karantino metu žmonių skiriama finansinė parama sumažėjo. Kiekviena ištiesta pagalbos ranka, kiekvienas euras, kiekvienas centas, jau aš sakau, viskas praverčia. Kuo tik padeda žmonės, tai mes visą pagalbą ir pasinaudojame. Atvažiuoti žmonės tikrai atvažiuoja ir karantino metu ir skambina ir klausia, ar galim atvažiuoti, ar galim pavedžioti. Tai rankų vedžiojančių vis būdavo ir kojų, bet kas liečia finansinę paramą, tai labai sunku, dėl to, kad turbūt, manau, žmonės vis tiek atsideda tą eurą savo, nes dabar tokia kaip ir krizė ir darbai ir viskas sustoja, tai iš tikrųjų dabar prasta situacija. Kiekvieną dieną beglobiais gyvūnais taip pat rūpinasi įstaigos savanorė Laurina Gresevičiūtė. Pasak savanorės, nors gyvūnai prieglaudoje saugus pamaitinti ir jais pasirūpinta, didžiausias džiaugsmas, kai keturkojai iškeliauja į naujus namus pas mylinčius šeimininkus.
Savanoriauju pusę metų čia. Kiekvieną dieną po pamokinę veiklą atvažiuoju čia padedu. Gelbėju gyvūnus. Kiekvieną dieną atsiranda vis po vieną bent jau šuniuką. Kiekvienas su vis skaudesnė istorija apie save. Apie valymai visokį, prieglaudos, prižiūrėjimai šunų. Ir va taip, kiekvieną dieną vis tas pats ir tas pats. Aš turiu labai begalinę meilę gyvūnams. Man patinka jiem padėti. Ir žmonėm, aišku, patinka ir kompanija čia gera. Ir nu, tiesiog gaila gyvūnų labai. Kai randa šeimininkus, tai būna labai gerai, labai širdis džiaugiasi. Ir taip va. Gyvūnai prieglaudoje poreikių turi labai daug. Jūsų manimu, na ko jiems labiausiai galbūt trūks? Tai žmonių meilės, šiltų namų. Pas mus jie gyvena tikrai gerai, kiekvienas gauna dėmesio, kiekvienas vedžiojamas, kiekvienas šukuoja, maitina, viską darom, bet yra namuose jiem, aišku, geriau šiltai lovai gulėt. Aišku, pas mus, nu, neturim kiekvienam lovos pastatyti ir kad gulėtų. Prieglaudo savanoriai turi kuo pasidžiaugti. Pastebima, jog vis dažniau lietuviai renkasi naują šeimos narį iš prieglaudos. Be to vis daugiau gyvūnų naujus namus suteikia užsienyje gyvenantys žmonės. Kelionės į namus kitoje šalyje jau laukia apie 15 keturkojų. Galvoju, kad žmonės atsimerkia, nenori tų iš gyvūnų iš daugyklų, nes iš tikrųjų visi žinom istorijas, paskutinės, kurios sukrėtė, tai dabar žmonės atsimerkia, iš tikrųjų gal tos informacijos trūko, nebenori gyvūno iš daugyklos, nes žino, kokiomis sąlygomis jis buvo išvestas, tai arba renkasi veislynus, arba renkasi prieglaudas. Labai tuo džiaugiamės iš tikrųjų, nes pasiūla yra bent du kartus didesnė už paklausą, nu, tai sakau, kad jeigu prieglaudo yra 100 gyvūnų, tai realu, kad tik 50 ras namus. Tai aš labai džiaugiuosi, kad žmonės pradeda daugiau dėmesį kreipti į prieglaudos gyvūnus. Atsirado naujų namų, iš tikrųjų, dar papasakosiu net ir jums, labai atkreipė dėmesį užsienis. Keletas gyvūnų išvažiavo į Daniją, į Jungtinės karalystės, į Amsterdamą, į Vokietiją. Nu, atkreipė žmonės ir iš kitų šalių dėmesį, tai aš tikiuosi, kad čia mes visiems surasim namus ir laimingai gyvensim. Jeigu norite ir jūs padėti nuskriausiems ir į bėdą papuolusiems gyvūnams, tai galite padaryti tiesiog skirdami 1,2% gyventojų pajamų mokesčio paramą per elektroninę deklaravimo sistemą. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.